Lucas Manoir, kto si ryś voluje. No, kaip rašosi. Va, kaip jisai moka. Jisai nori taip miegučio, bet taip kažkaip tai vis nepasiduoda. Geras vaikas. Gal negalima dabar valgyti? Nes aš nežinau, kodėl būtų negalima. Turbūt ne pirmą kartą aš kritikuoju ligoninę, ten viskas duoda be druskos. Ligoninėse visą laiką druskos nereikia. Kaip vaikas žiovauja. O, kaip norėtų mėgučio. Kas jį daro? Žiovauja. Markstosi, ražosi, raivosi. Mirksi akimis. O. Mirk, mirk. Tu fotini? Nu fotini taip va. Aš jį nufilmuoju. Biškia. Tai dabar sakau, viskas gerai, jeigu nesu siurbas, kuris yra tikrai nemažai diskomforto, kaip sakyti, man. Aš jau jiems. Aš jau ten, žinok, mane siuvo, tai ui. Nu, nemažai, nemažai ten. Jau ten, buvo, skausmas antras, kai siuvo. Bet va, Lukui, greitai jau parabas. Nelusiuvo, reikėjau prašyti, kad nelusiuvo. Ar visai jūsiuvo? Gerai, žinok. Išaiškės yra visai anksčiau. Nu, nu, prisipirštų. Grimasa, va, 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 va. Lukas pamaiva. Galbūt nenori, ne? Ne, jis atsimėgo, man atrodo jau. Jau atsimėgoji. Ne, kad nebūtų šią naktį, ne.